paskutinis video jums ir Zanzibaro. Šiandien pasidalinsiu vertingais patarimais jums, kurie tikrai pravers, jei planuojate ten vykti pirmą kartą. 10 temų ir 10 patarimų jums, kad kelionėje nebūtų nemalonių staigmenų. Aptarsime, ką pamatyti ir kiek tai kainuoja, kuriame Zanzibaro regione geriau apsistoti, pakalbėsime apie maistą, apie transportą, apie apsaugą, apie medžioklę ir žvejybą, žinoma, pakalbėsime apie kelionės biudžetą, valiutą ir kitus svarbius dalykus. Ką pamatyti ir kiek tai kainuoja? Nesiplėsiu labai apie tai, kur buvome, kadangi jūs jau matėte patys, tačiau skirsiu šiek tiek daugiau laiko ir papasakosiu apie tai, kiek viskas kainuoja. Taigi, praleidome dieną Stone Town'e, gido paslaugos ten paprastai kainuoja apie 25 dolerius asmeniui. Žinoma, priklauso ir nuo grupės dydžio. Papildomai kainuoja transportas nuo jūsų viešbučio iki ten. Tarkime, mūsų 8 asmenų grupėje atvykimas iš Nungvi kainavo apie 20 dolerių asmeniui. Tačiau mūsų bičiulis Fiki mums gido paslaugas pasiūlė nemokamai. Turai po salas. Kaip pamenate, mes plaukėme į Prisons ir Nakupenda salą. Šie turai mums kainavo apie 50 dolerių vienam asmeniui. Į kainą buvo įskaičiuota transportas, įėjimo mokesčiai, pietus, vaisiai, gėrimai ir žinoma valties nuoma. Automobilio nuoma kainuoja apie 40 dolerių parai. Na, o degalų kaina apie 1 dolerį. Apsilankymas prieskonių sode, Bamzi Spice Farm, mums kainavo tik arbatpinigiai. Turai po mangrų mišką su irklentėmis mums atsėjo apie 30 dolerių asmeniui, na, o Džozanių parkas apie 30 dolerių. Paminėjau lankytinas vietas, kurios mums kainavo, tačiau, kaip matėte, aplankėme daug daugiau, nes dalis lankytinų vietų tiesiog nieko nekainuoja, žinoma, jei turi savo transportą. Kuriame Zanzibaro regione geriau apsistoti? Zanzibare populiariausi yra du kurortiniai miesteliai turistams. Tai Nungvi šiaurinėje dalyje ir pradedant nuo Paja miestelio, tai keliaujant į salos rytus palei pakrantę. Jei norite mažiau turistų, vertėtų pagalvoti apie Nungvi. Jei patinka veiksmas, jums labiau tinkama vieta bus palei pietinę salos pusę. Tačiau yra svarbus momentas, tai paplūdimiai ir vanduo. Jei gyvensite piečiau, reiktų žinoti, kad ten vanduo labai pabėga nuo jūsų pakrantės. Ir iki vandens maudynėms gali tekti eiti per rifą kartais net toliau nei 1 kilometrą. Potvinį ir atoslūgį ten per parą keičiasi kelis kartus. Mažiausiai jaučiasi ši problema būtent Nungvi miestelio paplūdimiuose. Todėl, jei nenorite toli bristi per rifą, pati tinkamiausia vieta Nungvi. Kam patinka jūros gėrybės, įvairiausiai paruošti ryžiai, čia jums rojus. Be jūros gėrybių galima gauti makaronų, jautienos, picos ir net burgerių. Maisto kainos sviruoja tarp 15-30 dolerių vienam asmeniui. Porcijos dažniausiai nemažos, todėl galima sočiai ir skaniai prikimšti pilvus. Jei nedraugavote su mėsa ir jūros gėrybėmis, iš bado tikrai nenumirsite, nes čia pilna įvairiausių vaisių. Labai dažnai jau galima įsigyti pakelėse, paplūdimiuose, na ir žinoma turguje. Vaisiai labai labai skanūs ir nebrangus. Mėgstate alų, džiną, romą ar degtinę? Ne problema ir čia. Jų čia galima įsigyti kartais net už mažesnę kainą nei Lietuvoje. Tačiau ne visur žinoma. Jei nenorite išleisti daug pinigų, pasiklauskite, kur galima rasti vietinio alkoholio parduotuvę. Ten kainos skirsis kelis kartus nei jūsų paplūdimiuose. Thank you.
Keliai ir transportas. Na, apie automobilio nuomą jau truputėlį pasakojau, tačiau be automobilio čia galima įsinuomoti ir motorolerį ar motociklą. Visais atvejais jums reikės gauti vairuotojų leidimą, nes kaip minėjau, vien europietiškų teisių ten nepakanka. Leidimo kaina apie $10 vienam vairuotojui. Keliai Zanzibare tikrai ne visur geros būklės. Toliau nuo didesnių kaimų ar miestelių reiktų pasisaugoti, nes keliuose žiojoja didžiulės duobės, o kai kur net nėra asfaltuoto kelio. Todėl, jei sugalvosite pasivažinėti toliau nuo viešbučio, geriau tą darykite šviesių paros metu. Apsauga nuo saulės, uodų ir jūsų kojų apsauga. Būtinai pasiimkite žinoma kremą nuo saulės, nes čia saulė pakankamai pikta. Net nepajusite, kaip vakare oda taps raudona, net jei ir nesilepinote ant tiesioginių saulės spindulių. Leidžiant vakarus lauke, niekaip neprasiversite be repelento nuo uodų, nes jų vakarais čia apstu. Todėl prie saulės kremo būtinai turėkite ir repelento nuo uodų. Na ir žinoma, maudynėms patarčiau naudoti vandens batus su kietu padu, kadangi esant atoslūgiui, vanduo nuslūksta žemiau ir visai negiliai braidydami galite sutikti ir jūros ežių. O norintiems praleisti laiką po vandeniu su šautuvu, jokių problemų. Tačiau reikia žinoti, kad tam reikia gauti specialius leidimus. Mums leidimus padėjo sutvarkyti fikis, tačiau per visą laiką mūsų niekuomet netikrino. Tačiau žinau, kad tikrai būna nesusipratimų dėl povandeninės žūklės Zanzibare. Todėl rekomenduočiau susitvarkyti visus reikiamus leidimus. Na, jei kam nepatinka medžioklė, prašom, nesunkiai rasti vietinius, kurie jums pasiūlys žvejybos paslaugą. Kainos sviruoja nuo valties būklės. Galima gauti valtį ir už 100, ir už $800. Suprantama, nuo kainos priklauso ir paslauga. Tarkim, mums medžioklį valtis kainavo apie $60 vienai dienai vienam asmeniui. Apie valiutą. Turbūt jau atkreipėte dėmesį, kad visur kainas vardinu doleriais. Priežastis paprasta. Vietiniai euro ir dolerio kursą prilygina vienas prie vieno. Todėl, jei ką pirksite iš gatvės, greičiausiai net gražos neturės jums eurais. Protingiausias sprendimas yra keisti žinoma į vietinę valiutą iš šilingus arba atsiskaitinėti doleriais. Jei norėsite įsikeisti eurus į vietinę valiutą, tikrai ne problema. Tiek kurortiniuose miesteliuose, tiek pačiame Stontaune rasite valiutos skaityklą. Tačiau atkreipkite dėmesį į kursą, nes kursas tikrai ne visur geriausias. Na, o jei pritrūksite grinųjų, visuomet rasite ir bankomatą. Kelionės biudžetas. Kelionės biudžetas labai plati tema, tačiau jei trumpai, viskas priklauso žinoma nuo jūsų poreikių ir pragyvenimo kokybės ne. Mūsų šeima ir kartu vykę draugai nesirinkome brangių skrydžių ir nakvynės, nes tai labiausiai gali įtakoti jūsų šios kelionės biudžetą. Mūsų atveju mes savarankiškai planavome šią kelionę. Tas, žinoma, reikalauja daug laiko ir pastangų. Tačiau, jei neturite tam laiko, tai labai labai rekomenduoju kreiptis į kelionių organizatorių pasirink sparnus. Jie atliks visus darbus už jus ir sutaupysite laiko. Na, o jei įdomu, kiek mums viskas kainavo, tai skrydžiai iš Lietuvos iki Zanzibaro mums kainavo vienam asmeniui €650. 10 parų nakvynė Makofi Beach viešbutyje €380. Ir maistui mes išleidome apie €300 vienam asmeniui.
Na ir visa kita, ką jau pasakau video pradžioje. Taigi visos išlaidos šioje kelionėje siekia maždaug apie 1700 eurų vienam asmeniui. Lauktuvės, žinoma, kaipgi be jų, kadangi jūsų laukia namuose tiek artimieji, tiek draugai. Lauktuvių pasirinkimas, kuo galėtumėte nudžiuginti draugus, yra didžiulis. Pradedant nuo suvenyrų, marškinėlių, papuošalų, prieskonių, iki nuostabių paveikslų, kurių kaina pasiderėjus gali siekti ir vos 30 dolerių. Na ir video pabaigai pasidalinsiu turimais kontaktais. Visų aplankytų vietų ir gidų kontaktus paliksiu šio video aprašyme, todėl jeigu prireiks, drąsiai galite naudotis. Tačiau svarbiausias kontaktas yra asmuo, kurį labai rekomenduoju, tai yra mūsų bičiulis Fiki. Kaip jau pasakau, Fiki dirba gidu, todėl jis jums gali padėti ne tik suorganizuoti norimas atrakcijas, aplankyti įdomias vietas, tačiau jis mielai praleis visą dieną kartu su jumis. Pasidalins informaciją, padės pasiderėti, papasakos apie Zanzibarą to, ko nelabai išgirsti iš kitų gidų. Labai rekomenduoju susisiekti su juo, tai labai nuostabus, draugiškas, paslaugus, su geru humoro jausmu bičiulis. Paliksiu jo kontaktus video aprašyme ir čia. Na, o jei sutiksite Fiki ten, būtinai perduokite linkėjimus nuo mūsų. Na ir turbūt tiek šiame video ir visoje šioje kelionėje į Zanzibarą. Noriu padėkoti žiūrėjusiems, palaikiusiems ir keliavusiems kartu. Žinoma, nepamirškite sudalyvauti pasirink sparnų žaidime, nes šiandien yra paskutinis video, kurio komentaruose lauksiu jūsų surinktos frazės. Ir už kurią teisingai atspėjusiems burtų keliu padovanosime pasirink sparnus prizą 100 eurų dovanų vertės kuponą kelionėms. Taigi ačiū žiūrėjusiems, ačiū Fikiui, ačiū pasirink sparnus ir sakau iki sekančių video.